užsirakinam su draugu visai parą apleistoje patalpoje ir bandėm išdeginti 10 tūkstančių kalorijų. Kaip pavyzdžiui, maratonikas per maratoną vidutiniškai išdegino apie 2600 kalorijų. Ta 10 tūkstančių kalorijų išdeginimas prilygsta tarsi 4 maratonų nubėgimui per vieną parą. Įdomu, kaip mums sekės, skrendam į video. Atvarėm skate and strike ir pradėjom. Esmė tokia, maistą turim nedaug. 2-4. Čia jeigu vėlygą žiūrės, aš nešunau. Lygiai nuo 12 mes nebegalim išeiti iš Indoro, ar mus tiesiog užrakina. Galė pradėti čia. Pritamsinti kadrą ir atrodys, kad apleidė. Tamsinti čia pradėjant 12. Greit apie pastatą, kas per pastatas ir dėl ko mes čia. Tai čia yra buvęs... Atvažiavom pavažinėt, atvažiavom padeginti kalorijų, praleis 24 valandas, pažiūrėt, ar čia vaidenas, nes jis įsako, kad vaidenas. Ne, viskas bus patikrinta, jeigu ir pasimatys, bus parodyta. Intonacija 100%. Gerai, dar greitai apie patį pastatą, tai čia yra tiesiog senas tinklų pastatas kažkas tokio Utenos centre. 4 aukšto antrame aukšte yra 9 rūbų parduotuvė, kur dabar irgi nedirba, čia viskas. Kai buvo nuo ruso, taip ir lyko, tai tik rankas atsinešė ir pasarė apie skate parką ir dabar jį tvarko, bet čia nieko nereikia vis apleis. Ar daug palvų? Tai greitai, aš turiu jūsų visų prašymą ar klausimą, kadangi Bandau šitą YouTube kanalą pritraukti kuo daugiau visokių žmonių ir jį pakelti, padaryti tą seną mažą svajonę, kaip pasakyti, ir man reikia jūsų pagalbos. Tad parašykite komentarus, kokie video tave domintų, labiau į sporto pusę, ar į skateboardingo, arba su mašinom. Ir aš pabandysiu susidaryti tokią bendrą nuomonę ir viską susidaryti ir akcentuotis labiau į tuos video, kurie jums labiau įdomus, nes man sunkiai seka sugalvoti, aš jau nebesugalvoju, nes aš filmau apie krepšį, apie sportą ir man nekyla jokių cinkelių juos sėdyti. Tai tiesiog mes su draugeliu sugalvojom dykti šitame Endore ir pažiūrėti, kaip tokie video eina, nes... Taip, draugai, komentuokit, čia rašykit, kad padėti žmogus nori TV3 GO patapti. Ne, aš TV3 GO. Jisai... Antro radžio. Antras radžio. Per 24 valandas išdegin 10 tūkstančių kalorijų, tad sugalvojau, bandydamas įskeitin 10 tūkstančių kalorijų suskeitų ir turbūt ikos nori bandyti, kaip man jį nori bandyti, ar ne? Pabandysim, žiūrėsim, kas čia gausis. Bandysim. 10 tūkstančių kalorijų pagal viską turėtų būti labai labai sunku. Asmeniškai pats buvau išdeginęs, brodis tik 3 tūkstančių kalorijų daugiausia. Aš tiek suvalgau per pietus. Tai aš dabar iš karto jungiu skate goals ir žiūrėsiu, kiek aš įsideginsiu per 24 valandas. Gerai, tai maistą pasiimu. Kiaušinių, varškė. Riešutai. Stebuklingos tabletės. Tu esi plovis šitą padėlį? Ne. Viskas, kas iš gamtos, va, pomidoriukai, svogūniukai. Aš prisimiau baltymų, Ignas dešumų. Esmė tokia, maistą turim nedaug, 2-4. Čia jeigu vėlygą žiūrės, aš nešunau. Norė nešunau. Bet tausok, žinok, neimdau. Nes reikia tik ir to, jos užtektų. Vis tiek buvo tokia mintis, kad kažkur reikia mėgotum. Aš pasiimiau pagalbis hamaką. Atskaitinam, jau sudeginam 1300 kalorijų, bet jau suvalgiau visus riešutus. Sako, nugaris. Nenori keisti? Nesipaigai.
3 valandus prastūmėm. Dar liko 19 valandų. Kokia plus 30? Kiek liko? 3 valandus prastūmėm, dar liko 19 valandų. Atimti 21? Atvarėm skate and stroke ir pradėjom. Žiūrint, tai turim 2600 kalorijų, realiai jų nieką neišdeginam. Ir viskai, šiandien 5 valandas. Tai visą valandą kursiją. Nieką nebėrų, teisim pavaizdžiui. Ana, rimtai sugetas. Šiandien sugeta man kažkė. Nori paragauti? Ne, tiek. Galėjau įsituoti su kažkiniu vienu kodžiu. Kad saltas. Tarkim yra, bet nėra. Tarkim nesuprantu. Tu tiesiog paprastu varškį valgai. Kur čia, kaip sakoma, yra zakusonas normaliai atsitik. Kaip manai? Kiaušiniai toj kuprinėje ant saulės nesakūva. Nebent jau išpilė. Net laikė man kūnas su 3000 kalorijų išdegintų ir netyčiau užmigau. Pusvalandį nusnaudžiau, dabar einu bandyti vėl skaitinti. O, ačiū, bet liko sudeginti. Kiek dar liko? 4107 kalorijas per 9 valandas. Dar trūksta. Trūksta ir daug, turim po 9.13. Ja, tai esmė tokia, kad praido tem, dabar varom tiesiog skaitinti, normaliai skaitinti, nebegraudžiu jokių sienų. Skaitinti ir bandyti pasiekti 10 tūkstančių. Praskaitinat 10 valandų ir 10 minučių sudeginta 5300 kalorijų. Aš nežinau, jei norint sudeginti 10 tūkstančių, čia yra vienas dalykas. Ignelis biškelį nuvarė pasistiprinti, pavalgyti maistą. Aš dar pabandysiu, kiek įmanoma įskaitinti ir pažiūrėti, kiek damų iš tik įmiega aš. Tarp kitko norėčiau paprašyti paramos ant gamtos naujos.
Aš irgi norėčiau naują gyvenimą. Galbūt kas nors turi, nori paremti jaunus aktyvius sportininkus. Sorry, Hebra, einu mėgot. Susitiksim ryte. Yeah. Bet palauk, yra kažkur kažkino skeitas paliktas, man atrodo. Tai rytoj negalima turi. Šiandien per daug emocijų. Aš turiu 6000 kalorijų ir aš jau visiškai išsekęs, nes realiai visiškai dar normaliai nieko nevalgiu, neskaitant Igno džiširos ir savo surūgusios varškės. Ir ei! Nebent dar su pats spaudimais, kokiais bandyti damu šitą tigrelį. Aš pasirašiau tik tai ant skreikimą. Taip, kad tu manis netrauk šitas avantiūras. Esmė, kad man atsispaudimai niekas nebesaro, tai aš pabandysiu. Realiai radau dar varškės, bet jau buvo diena tokia rūkšti. Pabandysiu ją sugirsti, nes mes nieko visiškai beveik nevalgėm ir aš tik ką tik prisiminiau jokių angliavandenių, jokių baltymų. O, esmė to, kad dar liko tos kalorijos nebesdegino. Ja, tai turbūt pabandysim dabar įti iki 7000 kalorijų, pamėgot porą valandų, atsėlę vėl varyti iki 10000 nuo ryto. Nes asmeniškai dabar tu jau Jau nenori pačkėti. Būta čia 13 valandų ir 25 minutės tai teoriškai tiek ir praskeitinta, pradaryta kažkokį veiklą ir pragriauti tas sienas visokias, bet realiai paskutinės kokias 6 valandas, 7 ištisai skeitinam ir dabar yra sudeginta 7167 kalorijos, tad išjungi šitos teoriškai. Ignas miega, bet ten labai fainiai. Ir aš metu čia savo pabušką ir pabandysiu čia nusnausti. Jūs pažiūrėk, kaip žmogus patogiai miega. Kažkiek pasnaudėm su Ignu, tai realiai Ignas ilgiau pamiegojo, kokias 4 valandas išėjo užmygti. Kai bandžiau mėgoti, galvojau, kad apsvemsiu, tai kažko tai pusę nakties tiesiog gulėjau ir atrodo, kad išvemsiu viską, nors to nieką nevalgiau ir šiai. Ja, tai. Dabar tiesiog kažkaip iš paskutinių dar reikia. Aš net nebenoriu šiandien. Skaičiuoja visiškai taip. Okay. Esmė tokia, dar turi 20 minučių, bet čia jau virš 10000 kalorijų bus.
Nes 50 kalorijų aš bandžiau uždeginti kokį 15 minučių, man atrodo, skaitimas ir ant rampas ir visur, ir jos tiesiog nekyla, ar pastebėjau, kad ten viskas užsibūgina. Tai... Lieka, 20 minučių, suskaldai tam ir važiuojam. Suskraunam daiktus. Prie vergų, prie... suskraunam daiktus ir varau tiesi namo, tikriausiai, nu, aš varau miegoti, jeigu kur tu varai. Ignas varą prie žirų pas mergas, aš varau tiesiai į lovą, pamiegu ir tikriausiai dar ligonė dėl kelio, nes nenormaliai jaučiu, va čia kažkokį skausmą. Kaip valgį darė, aš tiesiog fiziškai, ne, kaip Ignas darė valgyti ir panašiai, ir tokios kaip prytas. Ir naktis aš jau fiziškai nebepaėgiu, nieko nufilmuoti aš bandžiau, bet ne. Ir aplamai tokia savijauta pa šitų 20, realiai kiek dabar praėjo, 20 kelios valandos. Realiai dar liko 13 minučių, aš tiesiog išnekėsiu tokias nesąmonės, tai gaunas, kad... Jo. Tai pas... 24 valandas 10 tūkstančių kalorijų yra, bet kad gyvenime tokį dalyką kartuot, aš tikrai nebepasiruošiu ir nebenoriu, nebedarysiu. Ir Ignai jaučiu ir tu nedarytų tokią dalyką. Toliau, visio, tai draugai, ačiū visiems. Ačiū visiems, kas žiūrėjote, kažkiek patiko, paspausk laiką ir pasubscribe. Jei iš vis iki galo žiūrėjai, nes ten bus... Aš mačiau, kad prifilmau beveik 300 gigų video, tad čia bus viešpatį, kiek daro edytama namuose. Tad pamiegosiu ir eisiu tiesiai editint, tad... Ačiū, kad žiūrėjote ir susitinkam kitam video. Ir viskas, draugai.